не дай. Блин, а у меня скептик. Ну, ką daryt, jeigu jau susirašėm, tai varom. Mes varom ant ešerių. Varom ir į bačių. Ai, jūs irgi? Ne. Į tai tas, kad nestinta, o ešeriai? Bet mes ir į bačių. A. Kaliningradą. Nu, ten jau užtikrintai, ne? Ne, nusivylėsim šiandien, labai. Tris kartus buvom nieko gero iš tikrųjų. Tai jūs dabar... Kilintą pirmą kartą važiuojat ar... Trečią, dabar ketvirtą. Nu gerai, o tris kartus iš eilės kaip gerai buvo ar... Nieko gero. Nieko gero. Nu kiek kažkaip tai pagavot? Ne, vieną dieną gal daugiausiai 10 kilų. Nu, šiais laikais 10 kilų kaip ir neblogai. Jeigu stinda, tai iš jūsų dar. Prieš 2-3 metus tas trauks ir 90-70 per dieną. Ooooo. Nu, jie... Per dieną 70-90 kg, tai jūs turit minį ešeriukus? Ne, ešeris. Ešeris. Jau tų tokių, ne, ne. Į dabar tokių neįmant, tu mažų tau gyva, bet ten, žinai, didesnis. Mažų tai yra. O mažiukų neįmant? Ne, ką? O maži tai kiek, pusė kilogramų? Ne, ne. Iki 200. 200, supratau. O tai būna ešeriai po kiek kilogramų? Nu, kilogramas... Šiemet nėra. Ne, būtų. Nėra. Praeitą kartą pagavau kilogram 600. Ai, nu čia išskirtiniai, vienas kitas, jo? Ne, nu taip, 800-600 tokių jau vyrų, žinai. Bet mažai vyra, kas būdavo prieš 3-4 metus. Aš jūs įteisinsiu. Tu paveikslau dabar kažkur, tai iškart gamtos. Ai, YouTube'e įmesiu. Gerai, vidurio, gerai. Tai vienas taip ir sakė, kad sako, na duročku, tavo labai pasisekė. Fanarai kaip juda. Tai pasirodo, kad mes judame. Jau švartuojamės. Tai kas net neišjungė variklį. Nu, ženklai sudėti visur. Ir kaip sekasi? Kaip sekasi?
nieko nėra, ne? Tai jūs buvo ten pačiam gale, ne? Ir kiek pagavot? Aš trys, trys po trys, viens daugiau. Kilogramas? A per, čia per dieną ar per dvi? Per naktį, jo? O dabar kliuomo nebėra. Na, po piškį kliuoja, pradžiui. Bet pagrindas jau sustojo. O ką jūs čia? Nes ką tik tai atėjo. A, da, tik ruošiu. Tik tai? Neižvino. Matai per naktį, vienas kilogramo, dar po 3 kilogramus ten dviesi. Troškį. Troškį, pabusim. Bet žiūrėk, mūsų kaimynai stovi ir viskas. Ai, buvo gi su palapinėm, dabar... Buvo palapinė, jie laukė šumacherio. Viskas aišku. Nei palapinės. Sveiki, kaimynai. Sveiki. Mačiau, kad jau ruoštės namo, ne? Per naktį buvo? Jo. Ir kaip? Na, tai mums 2 kilogramų. Mes po 1,7. Nelabai. Sakot, kad galėjai būti geriau, ne? Nu. Va. Nu, graži. Ir čia, dar gyva, žinau. Ir, o, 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 o. Ir čia viena vienintelė, ne? Ne. Nu, parodykit. Ar jūs tą patį dabar vėl ištrauksit? Nu, va. O. Jau pradžia ir. O kaip pagės? A gera pradžia pusė darbo. Nu jo. Tai va. Tai per kokį laikotarpį? Per kiek? Per parą valandą? Tai kad gal dar nėra. Dar nėra. Nu, klausykis. Į rekordas. Viskas prieš akį pas jūs. Taip. Ir geriausia ekitė vat šitą, aš taip įsivaizduoju. Va šitą. Bet šalia daugiau negrėžėt. Bijot, kad išgazdysit. Taip. Nes čia, nu ką... Auksinė. Nu, kol kas auksinė. Šios dienos auksinė. O kokia bus paskiau, nežinau. O. O. Ir dar gyva. Ir dar... Tai pažymė, kad gyva. Liuškenis. Liuškenasi. Bet reiškiai parodė, kad kimba. Nu, gerai. Kaip reikia. Kaip Nekimba? Ne. O, ne, bet čia suvirpėjo, tai lovėjo. Nėra visai. Nu, nemažai sėdė. Grįžta namo. Žvėjai. Kaip sakai? Žvėjai grįžta namo. Jo, bet... Ir turi pilną tašę stintų. Po biškį varo. Vieni atvažiuoja, kiti išvažiuoja, čia
O Jėzus, dėl ledo tu čia. Šumacheriai varinėjas skersai išilgai. Ką? Jo. Kitas, vėl 10 žmonių, trečias, vėl 10 žmonių. Nu, žmonės dirba. Ateina iš įginės. Jau jam biznis dydis. Ten traktoriukas ne tas. Jis nėra gražiai atrodo. Nu vis tiek kažką veža. Pora žmonių. A žiūrėk, mūsų krašte net arti nėra palapinė. Žmonės žvėjai nusipelnė. Prisigaudė masę. Ir veža prie krantą. Už tai mes likom ir viską, kas liko, tai mūsų bus. Ar ne taip, Stanislavai? Ką čia, panelė, mokytoja, šnuka šnekėjai? Nėra dabar kodas status. Nėra? O buvo tarp kitko, mačiau pats asmeniškai. Visas. Ar daug pagavot? Ar daug pagavot? Per naktį? Kiek maždaug? 150. Nu, kaip ir nemažai, ryte ir vakare.
vis tiek. Ar pagavot? O kiek pagavot? Porą kilogramų ar 100 gramų kiek? 30 štukų. 30 štukų? Nu vakar. Ne, ne, aš ryte, aš nebūnu per naktį. Iš pačio ryte? Nu vakar dienos. Čia kybiras, ne? Kokias negražios. Vladai, kokias negražios nuotraukas. Gražios, gražios. Dabar, žiūrėk, va paskui. Dar prieš tai diena, nu. Tai veik pilnas. Lin. Čia vat. O čia ant dugno, čia jau. Ne, čia aš nufotografavau, kaip atrodo didumo stinta per kibiro viso flotę, net netilpo odegaus į rietus. A jo, matė. Nu, aš čia tylės, kad vat dydė. Tai čia 20, nu, jau, kokį 5, nu, 6. Nu, tai kibiras ir per kibirą netilpo. Tai kokį 26 centimetrų. Oho. Nu, va, prieš tai dar vienas diena, nu, vėl kibiras, nu. Nu, gražu, šaunuoti. Čia sakyčiau, kas kelias valandas, nu čia fotografavo, paskui po kiek laiko jau pilnas. Nu va, toks čia kažkočias, kas dvi valandas taip turbūt galbūt. Tai galim sakyti, kad jums sekasi, grubiai pasakyti. Nu, šiandien jau... Ne, sekasi, moka žvejoti. Ne, šiandien sekmadienis. Jau nelaukiau, nei supranti, nei... Ar tik palatinį irgi buvai pasistatęs? Nestačiau, ne vienos dienos. Nu, aš nusivežu, žinai, nu, gal ar vėsų. Dėl visako, jo? Jo, dėl visako. Bet nestačiau. Tas ten pukžliukus gaudo. Pukžliukus? Rimtai? Nu, kaip, ne, jisai žaidžiant ešeriukus, žinai, ir tie pukžliai puola. Nu, sako, porą ešerių didesnių pagavau, žinai. Ką čia, į vaizdą įtrauksi? Nu, ir vis tiek jūs kaip didvyris. YouTube'e pamatysit, aš tai tikiuosi, kad... Ne, nu vis tiek, tiek kibirų pritraukia, tai ir ne vieną dieną, tai... Ne išvyna. Gerai, išvyna. Ir antras atgūtas įsimentis ir viskas. Na, jo. Bet žiūrėkit, visi traukiasi namo. Taip gali sakyti, ir va to kebra. Tu pasižiūrėk, kas ten buvo kolchozas. Nu, iš tikrųjų, pradžiai buvo tiek daug ir palapinių, a dabar palapinės išnyko. Vat, žiūrėkit, tik tai du artistai čia yra pastatė ir... Man dar viskas sako, svystišku. Vyrai, kaip sekėsi? Iš ryto, taip? Ar buvot su nakvinė? Su nakvynė buvot. Supratau. O nakti nieko, ne? O tau ir naktis. A žmonės tikisi, kad naktį galima pagauti. Bet aktyviai taip, trysia. Link kranto. Ne, nu iš tikrųjų, čia ten buvo ir palapinių, ir žmonių, o čia vat tik tai vienas vienintelis vat žmogus, o ten toliau nežinau, irgi, nu kas reiškia 50 per šitą, per naktį ir per... 30. Ai, 30, per naktį ir per dieną. Tai, ne, tas per dieną. Aš taip įsivaizduoju, taip. Ar taip? Taip, klausia, ar taip? Tai aš pasakiau, kad tai. Gerai. O ką tai reiškia? Reiškia blogai. Supratau. O taip. Ar galima sakyti, kad tik tai mums blogai sekasi, kitiems visiem, geriau? Visiem jo? Visiem, tai jeigu per dieną sėdi ir 30 vienetų, nu tai... Blogiau nebūna. Dar ir naktis, sako, kad ir naktis sėdėjo. Tie ir naktis sėdėjo ir nieko. Aš ten sakė, pusantro kilogramą, tai meluoja. Aš taip supratau, kad naktį hebra sėdė ir nieko nepagauna, absoliučiai. Nebuvo gyvimo. Net judesio nebuvo.
Ну, добрі буде сальнера. Рятіння з галі буде. Так, а тільки ми рятіння погавати? Пусть я кибера, ар кибера, сагігіт, кек. Ну, прачі кибера уж текс. Сусідарем. Віскас, тільки малонос. Іке. Айдам гауті, поляу. Kaip tu pagausi žuvį, jeigu kalotas nerodo žuvies? Nu. Nerodo. Visiškai. Bet kuriam pavyzdžiui? Ne dieną. Ir ką? Gyvimą šiandien dienos. Nu, vis tiek jūs kažkiek tai pagavot. Ar tai ant tiek mažai, kad... Vadai, įvimas buvo tiek. 20. Toks. Čiut. Nu ir... Biškai ir buvo pas mane irgi toks čiut. Bet nepagavau. A dabar nejūdina? Ne. Ir dar palokiniai neiškėlėjai. Ką neiškėliau? Žuvies ar iškėlėjau? Ne vienos. Kudai, visai kudai. Čia meistriškumas. Silpnas. Tada kimba. Nereikia meistriškumas. Rimtai? Ne, juokauju. Tai jūs visą laiką juokaujat. Man atrodo, tu traukė. Kas yra? Man atrodo, tu galbūt žiūrė. Nežiūrė. Ką? Nežiūrė. Bet judina, ne? Taip. Tai paėmė, kad meškeris ta nukrita. Bet pagavai? Pagalvau. Nu, ir pas mane šviesa atsirado. Ačiū Dievui.
pakeičiau meškerės. Pakeičiau mėsą. Ir apšyčiau avižėlę. Jokio tolko. Naktinė žvejyba. Nu va. Nėr, šį kartą nėr. Keturias meškerytės sustatytas taip. Jo. Ir pakeitėt sistemėlę, jeigu neklystu. Ir sistemėlę, ir sargelius pakeičiau. Ir mėsytė pakeitėt. Ir mėsytė pakeičiau. Tai naktį... Kiek... Yra, aš nesakau. Ta nebloga. Labai fain. Ir da, žinau, galima ją ir kepti. Ir dar kaip? Ant aliejaus. Čia galima bandyti mėguotą, ne? Kur? Palapiniai. Čia tik tai švenčianėlių Stanislavai. O jis kažkaip tai... A, jis turėjo šitą... Šildymą turėjo. Nu ir kas tą šildymą, nepatogu, vietos mažai. Čia vaikui, bet nesaugusiam žmogui. Vaikui vietas užtektų. Tai čia po vienetą užeina, ne? Ir kimba. Trys, šešias, devynias, dešimt. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Čia per naktį? Nu kaip tamsu jau. Tamsu. Padaryk jau, kaip. Что-то дальше, что-то.
matyt, galima palapinį uždaryti. O čia sumažinti, žinoma. Turėtų būti šiandien. Keletą štukų. Tik tai. Nėra žuvies. Tos dvi skylės geriausios. Kurios? Pirma ir antra. O ten tai. Ten tik tai vardas. Čia per naktį ir per dieną, ne? Ir aš žinau, gyva, matai, spardosi. Aha. Ну, пусть Андро динас лимики. Ай, как мы знаем. Сармата.